kolegos, draugai, bičiuliai, šiandien dalis banditų desanto atvyko kur? Birštoną. Į Birštoną ieškosim birštoninių nemuninių karšių. Labai pasilgom srovės, 100 metų nebuvę. Nors šitie mūsų klubo galvos jau iš skirvytės grįžę. Tai sako, mes jau lengvom ta jūsų srovė, kaip sakant. Dar čia kol kas labai niekas neaišku, bet mes bandysim. Bent jau vietų radom. Ernestas ten 2 karves pašėrė, kol vietą pasidarė, bet viskas bus gerai. Žvėjų yra horizonte 1, 2, 3, 4, 5, 6 žvėjai be mūsų, tai pieva nusėta, yra tikinčių tokių pat kaip mes. Jau susiruošėm, Evaldas ir aš pasidarėm startinius, užsimetėm, Giedrius su Ernestu šlanguoja. Aš dar platformas nepastačiau. Prisijungs vėliau, tai žiūrėsim kas kaip, o paskui atnaujinsim kas ant ko ir kaip, pasistengsim viską papasakoti. Nu, jauko ruošimas pagal banditus. Reikia kažką sprogdint, gadint. Tai va, darom bombą. 1. 2. Nesprogsta? Ne. 3. Dar ne. Džiūvėsėlė kaip katalizatorius. Na, o dabar tai bus nitro kaip detonatorius. Nu va, ir viskas. Evaldai, papasakok, ką čia sugalvojai, kokią mintį ausi su savo visu šitu dalyku. Pradžiai didesniam šėryklom ir ilgesni išlaukimai, dedam šiek tiek gyvų. Gylis nedidelis, didelė šėrykla, tai tokia mintis, kad galbūt nereikia labai triukšmauti iš pat pradžių. Sulaukti kažkokio atsako, kažkokio atsiliepimo ir pagal tai bandysim toliau strateguoti. Bet pradžiai tokia prasukam masalų karuselę ant kablio. Lygiai taip pat pakarpom pačių įvairiausių ingredientų ir jauką. Ir tikimės to atsiliepimo, bet panašu, kad visi kol kas tylūs, ramus, kuklus sėdi ir laukia pirmų žuvies pasirodymų, ne mes vieni laukiantys. Tai va, tai gal įsidienojus, kai saulutė skaičiau, šilčiau pašviesta ir mes turėsim šį bitą parodyti. Tikėkimės. Žvėjų nemažai, bet kad kažkas karšius trauktų, nesimato. Nesimato apskritai, kad kažkas kažką trauktų. Evaldas papasakojo savo teoriją ir taktiką, tai šiek tiek aš irgi papasakosiu. Ant stalo tai labai panašiai mes čia matylius, spalvoti, balti, pinkutės. Čia šiek tiek su atraktų tam tikrų užpilta, kasteriukas. Turim chemijos, pabandysim iš VD. Sliekų turim, aš kibimą ką tik turėjau. Tęsiam pasakojimą, turėjau kibimą pirmą po gero pusvalandžio žvejybos ir nuėjo su pavadžiu. Teorija veikia, po startinio jaukinimo geras pusvalandukas ir turbūt žuvis pasirodo. Mano taktika, ką aš jaukindamas dariau, tai iš karto daug smulkinto dziko su matylium ir plus cielas matylius į jauką pramaišytas su jauku, plus šiek tiek kasteriuko. Didelio tūrio, nepamenu dabar, 7 gal šėryklos. Ir toliau tęsiam su 100 gramų su ragais, tokiom šėryklom. Čia pasidaręs uždarą, dabar užsidėjęs atvirą. Permetimai kas 3 minutės, kad dar labiau įjaukint tašką. Ir žiūrėsim, kadangi buvo pirmas kibimas, tai šiek tiek džiugina. Tuo pačiu ir ten tolumoj kaimynas karšį ištraukė. Tai pažiūrėsim, kaip čia mums seksis juos vilioti ir gaudyti. Likit prisijungę, tikėkimės pavyks parodyti jums gražių vaizdų ir gražių žuvų.
Kažkokia smulkmė, Evaldas biški ten užsižiūrėjo. Nu. O, graži kojytė. Vidal. Eik, tu savo. Aš žinau, kada tokia kurvų pagavęs. Pasižiūrėk, kokia dydžio. Kosmosas. Žiūrėk ranka. Eik, tu savo. Geras. Evaldas prieš tai koją gražiai ištraukė, kažką turi Giedrius. Karšis? Kad ne. O, tuoj baigsis mūsų žvejyba, nes atėjo užkurti laivelę. Karštis. Kokiam atstume gaudom? Įskaitinis? Važu. Tolima? Jo. Kiek metrų? Šiam. Ką? Daug matylių ir dzikas. Nu, emocijos išvargto karščio. Jau geriau. Jau geriau. Gyvent galima. Giedrius on fire. Nu, Giedriuk mūsų žvaigždė. Dalima veikia. O kiek prieš tai buvai atstumę kokiam? 51, koks ten buvo 52. Paskui paėmiau, užmečiau, kiek daug maščiau užsimetu su ta šeipykla. Daug tik kelio pakarpiau. Jo, visi daug. O. Koks pavadys? 13. Štai tu čia taip drąsiai. MVP mūsų. Labai gražus. Tai va, baigiam žvejybą. Linksmai. Tikėjomės daug, informacijos buvo, Ernestas patikrino, bet nepasiteisino. Aš nieko nepagavau, Ernestai, tu šiandien. O, aš tiek pagavau, kad va. Taip, Evaldas vieną koją gražią. Tiesa, aš pačioj pradžioj po startinio ten turėjau kibimą su pavadžiu nuėjo ir viskas to baigėsi. O mūsų šios dienos žvaigždė
Prezidentas Giedrius, gal kažką plačiau? Plačiau tai gaudžiau turbūt 10 minučių. 2 karščius ir atplaukė laivas ir baigėsi. Atplaukė ponas Algirdas ir baigėsi kibimas. Aš vos netekau meškerės, ten man atrodo įsirašė, tai matėt turbūt video, buvo smagu. O šiaip Ernestas teoriją išvedė, kad karšis yra pasitraukęs nuo kranto. Jo, tiesiog vagoj stovi. Tai aš irgi 60 metrų. Pradėjom nuo 30 kelių, kas toliau, kas arčiau. Galiausiai visi išėjom iki 60, bet paprasčiausiai su tokiom oro sąlygom numest toliau su 100 ar 120, nu, praktiškai neįmanoma. Arba reikia kitokios įrangos, negu mes jo turėjom. Aišku, tarpinės reiktų patobulinti, kad toliau mesti tarp meškerės ir kėdės. Bet esmė ta dar, kad gali būti, kad ir srovė sumažėjo, nes tuo momentu, kaip sukibau, tai buvo srovė 120, prarisdavo, o dabar 80 stovi kaip įkalta tam pačiam. Čia. Ir itin gilis nedidelis iš mūsų žvejotam ruože, buvom įsimetę dyperio akį, tai 1,30 m, 1,40 m, žodžiu, iki visų 40 metrų nuo kranto, tik toks gilis, tai ankstyvą rytą, tai galbūt dar buvo galima tikėtis, kad žuvis bus arčiau kranto, paskui jie turėjo vis tiek pasitraukti iš ko giliau. Taip mes spėjom. Dėl šios priežasties tolinomės distanciją. Gal reikėjo brist kaip grabuciškai, kad užmest. Tik srovė galėjo panešėti šiek tiek iš šono. Jo, tai jeigu kas norėsit žvejot, ieškokit vietų, kur arčiau vaga, ten galima kažką iškrapštyti, o šiaip turbūt dar šiek tiek anksti. Dar gal sujudės. Pati pradžia. Gal dar sujudės, jo. Dar čia kiekvieną dieną gali būti geriau. Bet vat, kas keista, kad visiškai nėra smulkmės. Smulkios žuvies visiškai nėra. Jeigu jau kibimas, tai arba graži koja, arba karšis. Smulkmės kažkaip nėra. Davėm daug gyvo, daug matiliaus, daug kasterio, daug dziko karpyto. Pūgžlys neprisistatė. Pūgžlio nebuvo, aš bandžiau ir VDE chemijos, ten egzotikos, G-Sweet, man atrodo, ir karamelės. Žodžiu, kai žuvies nėra, jos niekaip neprisišauksi. Tiksliau, iš vagos jos neprisiviliosi. Kol keliaujam su Evaldu po naujų vietų paieškas, tai tuo pačiu dar norim paskelbti mūsų konkurso nugalėtoją. Tiksliai, kaip ir nieks neatspėjo karščio svorio, tai išrinkom žmogų, kuris buvo arčiausiai. Čia patalpinsim print screeną ant Evaldo galvos. Čia su YouTube paskyros pavadinimu, tai prašom susisiekti su mumis per Facebooką. Tikrai rasit nesunkiai, yra Brim Bandits bendruomenė, ten rasit ir mūsų visus klubo narius, tai ar man, ar Evaldui, ar Giedriui Pačkaičiui, ar Richardui Teneniui, parašykit, atsiliepkit ir įteiksim, padovanosim prizą. O karščio svoris su graibštu buvo 2 kg 465, atoros galva sveria lygiai 230 gramų, tai grynas karščio svoris yra 2 kg 235 gramai. Sveikinam! Sveikinam nugalėtoją, tikimės atneš tie jaukai tau tavo Big Fish'ą. Nugalėtojas, kuris arčiausiai atspėjo, man atrodo, spėjo 2 kg 222 gramai, tai viso labo 13 gramų paklaida. Ačiū dalyvavusiems labai ir sekit mus toliau, prenumeruokit, kas neprenumeravot, nes vis dar daug pagal statistiką žiūrit neužsiprenumeravę. O jums paspausti mygtuką nieko nekainuoja, taip nepraleisit naujų mūsų video, naujų įžvalgų iš kitokių galbūt vietų, kažkokios informacijos, kas tikimės jums bus naudinga. Turbūt šiandien tiek informacijos. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad stebit ir iki kitų kartų. Iki.